Sport In. Sportas su tavimi. Tai ką tu pasakėjai, yra visumoje labai gražu. Nežiūrint apie keletą melagingų faktų ar nevisiškai objektyvių pristatymų, bet tai čia visko būna, sakysim, čia politika. Bet esmė tame, kad nuo deklaravimo iki realaus gyvenimo kartais būna labai labai didelis atstumas. Mes galime turėti daug, daug, daug idėjų. Galime turėti, aš nežinau, bet būnam bejėgiai įgyvendinti. Ir ko trūksta? Kartais trūksta sėkmės, kartais trūksta komandos, kartais trūksta žinių, kartais trūksta pinigų, o dažniausiai trūksta visko. Ir kiek mes dešnekėtum, turbūt puikiai suprantami ir sporte, kad tobulėjimui ribų nėra. Ir visos tos strategijos, visi siūlymai yra reikalingas, galbūt netgi būtinas dalykas. Tik aš kaip draugas, kuris tave pažįsta nuo 84 metų, kurį tu atvedėjai pas mano trenerį, Valentą Buzgų 84 metais, paklausiu, ar jis, tu buvai 11 metų šalies rinktinės vyriausias trenerys. Nebeatsimenu, kiek kadencijų, neribojimų kadencijų, esi tarybos narys, esi vykdomojo komiteto narys. Kodėl tu, būdamas sporto žmogumi, turėdamas galimybę padėti federacijai, mūsų šeimai, to nesiūlai kaip tas, kuris visada mano kabinete, mūsų federacijai, bus išklausytas? Gal nebuvo laiko, gal nesusijėmė, gal sprendžia kitus klausimus. Gyvenimas yra įvairiapusis. Bet paskui atsakysim, aš jau galiu atsakyti daugelį klausimų, bet nesiginėjau. Bet vienykimės, darykime. Ir mano programos jūs čia nematysite. Aš esu parašęs kalbą, aš jau perskaitysiu ir man nieks jos neruošia, aš pats vargu po vakarų reikia įkvėpimo, necigarus ir rūkai, kas nebūtinga sportininkam, jūs dar ką darysi. Aš nedirbu daug darbų, aš dirbu iš tiesų vieną darbą. Tai esu verslininkas, nors kaip supratau šiandien perskaitęs Lietuvos rytą, kad verslas tai yra idėjotai. Mokslas yra protas. Gerai, kaip protas yra siejamas su protas ir klasta yra pavojus. Jeigu protas, garbė, kompetencija ir geranoriškumas, tai yra fantastiškas, turbūt yra fantastiška puokštė, kuri turi lyderius, asmenybės charizmatiškas, vesti kiek jie kitų. Ir gink dieve, jokių klastingų, jokių akmenų nešiojimų užantyje, nes tai yra netoleruotina. Ir svarbu, kad dar ką pasakysiu, taip, aš verslininkas, bet dirbu versle, tikrai tenka nemažai darbuotis, bet mano širdis ir daug metų yra lengvoje atletikoje. Dėl to aš savo programos nepristatysiu, nes mano programa yra mano darbas. Darbas bus 12 metų. Taip, aš buvau kažkada, bėgiau šiek tiek trumpiausią distanciją. Manau, nepadariau to, ką galėjau padaryti, nepadariau dėl to, kad išėjau į verslą. Išėjau į verslą padu tam, kad vėliau sugrįžti į lengvąją atletiką ir bent tam tikrą dalimi padėti tiems, padėti savo šeimai, kam to reikia. O reikia jums visiems. Vienas žmogus to nepadarys. Turi padaryti komandą. Ir aš galvoju, kad vienas iš mūsų didžiausių pliusų per tos metus yra tai, nekalbant apie tam tikrus pasiklydėlius, mūsų komanda yra vieninga. Mes nesame idealų žmonės, mes nesame viską žinantis, mūsų biudžetai riboti, mes nesame kokia tik šaka, bet mes tikrai darėme nemažai. Klydome, klupome, kėlėmės ir vėl ėjome. Niekados neparsidavėm, kas yra be galo svarbu. Aš esu labai naivus tuo klausimu, bet aš galvoju, kad kartais negalime. Aš prie programos paskaitysiu savo kalbą. Nėra turbūt idealių žmonių, nėra neklystančių vadovų. Labai svarbu, o gal svarbiausia, kad klaidos būtų įvertinamos, ištaisomos ir toliau nesustojant būtų siekiama tikslų, tik garbingais ir teisingais būdais, nepasiduodant tokiems pagundams. Taip, kaip ir kasdieniam gyvenime, o sporte jau labiau. Lygiai prieš 12 metų jūs man patikėjote labai atsakingas federacijos vadovo pareigas. Tuomet dar gerai nesupratau, koks tai sudėtingas, įvairiapusis, reikalaujantis daug laiko ir lėšų, kantrybės ir garbės egzaminas. Esu tikras,
kad tą egzaminą mes visi kartu išlaikėme. Prieš 12 metų federacija skendo interesės kovose, jei iš visų pusių tampė įvairūs karaliukai, prisiplakėliai ir šiaip iš sporto pasipelnyti sprendė niekšeliai. Trūko daug ko. Rėmėjų buvo lygiai nulis, prašančių paramos ir pagalbos labai daug. Manau, su didžiai dalimi šių problemų susitvarkėme. Skolos padengtos. Atsirado federacijų rėmėjų biudžeto eilutė, kuri priklausomai nuo metų atsirodavo tarp 300 tūkstančių ir 1 milijono litų per metus. Pavyzdžiui, pernai metais jie sudarė apie 650 tūkstančių, kas atitinka 22% viso LAF pajamų biudžeto. Galim palyginti savo organizaciją su olimpiniu komitetu. Ką, flagmanų sporto olimpinis komitetas surenka panašiai lėšų, kaip mūsų federacija, viena iš daugelio šalių, nekomercinė sporto šaka. Reikia suprasti, kad mūsų sporto šaka nėra komercinė, tokia kaip futbolas ir krepšinis. Tie žmonės, kurie iš pradžių žadėjo paremti federaciją, kurių tėvai paskyrė savo gyvenimą šiai sporto šakai, kuriuos užaugino lengvoji atletika, kurie pirkinėjo apartamentus Ispanijoje ar Kipre, dingo kaip į vandenį. Jie neprivalėjo remti ir duoti, bet jie neturėjo teisės pradėti ir vaidinti. Pradžioje buvo labai sunku. Didesnio įrėmimo našlos dalis teko mano firmoms, mano šeimai asmeniškai. Bet egzaminą išlaikėme, nepalūžome ir dabar vis daugiau organizacijų ar žmonių vertinamos kaip sąžininką, patikimą, gerai subalansuotą ir dorų tikslų siekiančią sporto organizaciją. Esame pripažinti ir vertinami ne tik savo šalyje, bet ir Europoje bei pasaulyje. Šis pripažinimas jau duoda gražą mūsų šalies lengvai atletikai. Po truputį patraukėme vis daugiau bendraminčių. Mūsų federacijos tikslai siekia gerokai toliau ir plačiau nei yra parašyta mūsų įstatuose. Mes turime ne tik išvalgiai ir objektyviai atrinkti įvairaus amžiaus rinktinės, deleguoti įvairias varžybas, bet ir maksimaliai pagal išgales padėti savo sportininkams tobulėti, pasiruošti svarbiausioms metų prasidėjusio varžyboms. Todėl didelė mūsų rėmėjų lėšų dalis yra ir ateityje turi būti nukreipta į mokomojo sporto darbo finansavimą, mokomųjų sporto stovyklų organizavimą, talentų palaikymą. Mes turime eiti dar giliau, privalome padėti talentingiausiems jauniems mūsų šalies lengvaatlečiams. Būtina stiprinti federacijos glaudesnį bendradarbiavimą su savivalda, su sporto mokyklomis ir aktyviai dirbančiais sporto klubais. Labai svarbu sugebėti išlikti garbingais ir objektyviais, nepasiduoti kiršinimui. Ne tik vienas pažadams, nesugebėti teisti ir suprasti, kad ne viskas auksas, kas auksų blizga. Svarbu suvokti tą suvokimą, perteikti mūsų vaikams, mūsų sportininkams, mūsų ateičiai. Garbei kainos nėra. Negali būti gerų ar blogų rungčių, negali būti išankstinių nusistatymų federacijos, trenerių ar sportininkų atžvilgiu. Būkime realistais ir supraskime, kad visose rungtyse pasaulyje lyderiais nebūsime. Tačiau šiandieninis stiprių rungčių spektras negali nedžiuginti. Tikėkime ir tęskime taip toliau. Ir nedrauskime ieškoti. Kas galėjo prieš metus ar du bet jų pagalvoti, kad mūsų šalies plaukikė Rūta Meilutytė laimės olimpinį auksą ir iš pasaulio čempionato parveš visą plokštę apdovanojimo. Sportas gali nudžiuginti ir maloniais atradimais. Tikėkime jais. O talentus mes turime labai daug. Padėkime juos atrasti, auginti ir išsaugoti. Turime suprasti, kad talentą surasti, užauginti ir padaryti tikrų čempionų reikalingas treneris mokytojas, kvalifikuotas, charizmatiškas pavyzdys sportininkams, mylėti savo darbą ir vaikus. Per tuos 22 priklausomybės metus buvo visko. Radome daug gerų trenerių, nes dalis jų iškeliavo amžinai poilsio, kiti pasirinko labiau finansiškai patrauklius darbus, dalis liko, dar nemaža dalis išaugo iš buvusių sportininkų, kurie baigė mokslus tapo treneriais. Nors federacija nėra darbdavys treneriams, mes puikiai suprantame, kad šioje srityje kartu reikia labai daug nuveikti. Kartu su Lietuvos sporto universitetu, Lietuvos edukologijos universitetu, su kitais šalies ar užsienio universitetais, ruošiančiais trenerius ar mokytojais, reikia siekti, kad šie įgautas žinias galėtų gyvendinti praktikoje, augindami mūsų sportininkus, o ne ieškodami darbo visai pagal kitą profilį. Čia turi padėti ir sporto mokyklos, ir savivalda, bei visa valstybė. Nors sporto bazių klausimas yra valstybės prioritetas, mes ateityje šiam labai opiam klausimui turime skirti ypatingą dėmesį. Lobizmas visuose frontuose, tiesa suderintas, turi ir privalo duoti rezultatą. Ir niekada nors, o to jau pat. Reikia nebijoti būti lyderiu, eiti priekyje kūno kultūros departamento, savivaldybių ar Lietuvos tautinio politinio komiteto. Galima pasiekti.
pasidžiaugti, kad vis daugiau Lietuvos miestų ir miestelių įsteigia stadionus. Didžiausias skaudulys – šalies sostinė Vilnius, neturinti nei nacionalinio, nei darbinio stadiono. Tai dar vienas tipiškas ir liūdnas mūsų visuomenės gyvenimo pavyzdys. Noras asmeniškai pasipelnyti savo statybinių firmų protegavimas, nei žingsnių, nei žengimas be naudos savo, priveda prie geriausių planų ar idėjų žlugdymo. Taip pat opus maniežų klausimas. Vilnius ir Kaunas ir Kaunas tiesiog dūsta nuo perpildytų senų maniežų, kur beveik neįmanoma pilnavertiškai treniruotis. Geras paprastas gyvenimiškas pavyzdys – Talinas, kur kiekvienas iš trijų esančių maniežų keletą kartų geresnis už geriausią Lietuvoje. Nejaugi mes tai tokie prastesni. O gal iš tiesų esame labiau pilietiški, labiau myli savo šalį? Visi nori to tikėti, bet tai rodo darbą ir siekį. Manau, kartu ir geranoriškai sutelkę pastangas, vardan mūsų sporto privalome, nebijodami kliūčių, ar bandymų mums kenkti, padaryti tai, kas yra būtina. O kenkėjų yra, ir kas liūdniausia, mūsų pačių tarpe. Tai išdavikai. Kaip taisyklė, tai tie, kurie vienai ar kitaip prasižengė savo sporto šeimai, buvo sustabdyti, sudrausminti ar pelnytai nubausti. Tai tie, kurie dažnai piknaudžiavo kitų sąskaitą, norėdavo būti lygesni tarp lygių, geresni tarp visų. To negalima daryti, to negalima toleruoti. Teisingi ir dori federacijos veiksmai iššaukė didelius nepasitenkinimus, nepagrįstą kritiką ir norą kenkti. Bet to nereikia bijoti, su tokiais blogybėmis reikia atvirai, sutelktai ir garbingai kovoti. Reikės nugalėti. Nugalėti vardant to, kad ateitis visada šviestų viltimi.